aikštelės statymų baigtam? Taip. Raketa paruošta skridti. Dabar laukiam uždegimo lazdelių. Tuoj pradėsim atgalinį laiko skaičiavimą. Eime. Ei, mama, kur degtukai? Pilaštūkė, nereikia. Būti puiku, išvaduok prie nuo jos. Viskas gerai, padėtis valdoma. Būti, ką tu darai? Žinai, visos sistemos paruoštos. Prašau leidimo kilti. Ei, iš kur čia atsiradai? Kągi, mūdu vėliau ko nors pasikepsim. Jūs turėjot leidimą kilti? Taip, leidimas duotas. Turėkime 10 sekundžių. Skaičiuoju 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šiek dangaus, šis miestelis parankštas mums abiems. Ką? Kažkas užnuodijo girdyklą. Ką? Tikriausiai sugedo? Ką vadini sugedusiu, sudegėlį? Teisingai kalbu su tavim, Sidai Philipsai. Ką? Mums nepatinka, kai mus sprogdina, arba daužo ir plėšo. Mums? Taip, tavo žaislams. Mes žaislai mato viską.